Once again, I welcome you all in the mighty name of Jesus and for this glorious Sunday discipleship. And in this discipleship, basically we are raising a royal priesthood, a holy priesthood for the nation of Lithuania, which is very important, which is completely lost. The word holy is nowhere to be seen. So that's our motive, you know. So let's get jump into the topic. But before I proceed with that, let me share you with you something, you know. It's very important. When Adam and Eve fell in the garden. Kai Adomas ir Eva nusidėjo sode, kai krito jie. It was a terrible fall. Tai buvo It was a terrible fall. Ir tai buvo baisus kritimas. And the Lord has to intervene instantly because they committed sin. Ir Viešpats turėjo įsikišti tučtojau, nes jie įvykdė nuodėmę. So the Lord judges sin and he does not delay when the sin is committed to execute his judgment. Todėl Viešpats iš karto teisė nuodėmę ir jisai nevėluoja teisdamas nuodėmę, jis tai daro iš karto. And then when mankind fell, the Lord promised them the Messiah, a seed of a woman, that is the seed, Jesus Christ. Ir kai žmonija krito, Viešpats tą pačią akimirką pranašavo apie Mesijo ateimą. Jis kalbėjo apie moters sėklą, per kurią ateis Mesijas. Pradžios knyga, trečias skyrius. From that moment, mankind is fallen, like completely fallen. Nuo to momento, kai įvyko pirmo nuodėmė, žmonija tapo nukritusia, puolusia. Then the Lord chose Abraham to execute this promise. He said that through you, I will bless all the nation. It means that through you, the Messiah will come. Ir tada Viešpats pasirinko Abraomą, per kurį norėjo įgyvendinti savo planą ir atnešti palaiminimą visom tautom. Ir būtent tai reiškia, kad per Adomo sėklos gimė Mesijas. Then came all the prophets and they were waiting for the Messiah to come. Their eyes were waiting, their eyes were searching the scriptures and waiting for the Messiah to come. Tada atėjo pranašai ir jų akys, jie skaitė raštus ir jie tiesiog laukė tų įsipildančių pranašysčių, kada Mesijas pagaliau ateis. And we are very sure that the Messiah appeared 2000 years back. Ir mes esame daugiau negu įsitikinę, kad Mesijas atėjo prieš 2000 metų. He died for us. He took all our sins, our infirmities, our transgression on the cross. Ir mes esam įsitikinę, kad jisai ant kryžiaus numirė už mūsų nuodėmes. Jis paėmė mūsų nusikaltimus, nuodėmes, maištus, visus blogus sprendimus. And through the eternal blood of Jesus Christ, we are set free from hellfire, if we believe in Jesus and walk in his commandments. Ir per šventą amžiną Jėzaus kraują mes esam apvalyti nuo nuodėmių, išgelbėti nuo pragaro liepsnų, jeigu vaikštome ir sekame pagal jo įsakymus. And the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him shall not perish, but have eternal life. Ir Dievo Biblija sako, kad Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį sūnų, kad tas, kas tik į jį, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Then all those who believe in him, they are called as Christian, a royal bride of Christ, in other words. You know, many others, like words for them, title for them, but nowadays people call them Christian. So, tie, kurie tiki, kurie patikėjo gerąją naujieną, jie šiandieną vadinama krikščionimis, bet dar geriau šventa nuotaka, arba šventais Dievo kunigais. Daug yra kitų pavadinimų. And Jesus said, if you love me, you will follow my commandments. Ir Jėzus pasakė, jeigu tu mane myli, tu seksi mano įsakymus. So tonight, today we will see if we are really following the Lord,
with what he commanded. Todėl šiandien mes tikrai patikrinsime, pažiūrėsime, ar mes iš tiesų sekame tuos įsakymus. Yes, and the Bible says very clearly, when Nicodemus, the teacher of the law, when he came to Jesus, Ir mes matome Biblijoje, kai Nikodemas rašto žinovas atėjo pas Jėzų. he asked Jesus, many questions about the kingdom of God, like all of the things. Ir mes matome Biblijoje Jono 3, kaip Nikodemas paklausė Jėzaus daugybės klausimų apie Dievo karalystę. And Jesus said very clearly that truly, truly, I tell you, unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Ir Jėzus labai aiškiai paaiškino Nikodemui, kad nebent tu atgimsi iš aukšto, tu niekaip negalėsi matyti dangaus karalystės. So today we're gonna see if we are truly or genuinely born again. What does it mean when Jesus said born again? Todėl šiandien mes pažvelgsime į tai ir panalizuosime, ar mes iš tikrųjų esame atgimę iš aukšto. And as we saw, no sin will enter heaven. Kai mes matome, jokia nuodėmė neįeis į dangų. And the Lord will judge sin. He will not spare. Ir viešpats teis nuodėmę. So, yes, so after the fall, what happened is this: the man has two personality. One is good and one is bad. Po žmonijos kritimo žmogus turi dvi asmenybės, viena gera, kita bloga viduje savo. One is evil, one is godly. Viena pikta, kita dievota. And both are fighting, spirit and flesh, they are fighting against each other. Ir kasdien abi tos prigimtys prieš vieną kitą kovoja, dvasia prieš kūną. And so today we will focus more on this spirit and flesh. Šiandien mes daugiau dėmesio skirsime būtent šitai kovai tarp kūno ir dvasios. And if you go to Romans, the book of Romans, Eikime romiečiams laišką. chapter 7, Septintas skyrius. and then 19, verse 19. Ir 19 eilutė. So I'm describing you about the two flesh, sorry, the two nature that mankind has. Aš tada dabar jums apibūdinu tas dvi prigimtis, kurias žmogus turi. Now here Paul is saying that, for I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I keep on doing. Aš nedarau gėrio, kurio trokštu, o darau blogį, kurio nenoriu. O jeigu darau, ko nenoriu, tada nebe aš tai darau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. You see, so the two personality are working here. He wants to do good, but he's not doing that. And the evil which he does not want to do, he keeps doing those things. Sorry, can you speak that again? Yes, he's saying that I want to do good, but I cannot do good. Paulius sako, kad aš noriu daryti gerą, bet aš negaliu daryti gero. The things which I don't want to do, I keep on doing that. Ir dalykus, kurių aš nenoriu daryti, aš tiesiog tęsiu daryti. So man has two personality. The one is spirit and one is flesh. It's like they're always fighting. Spirit is good and flesh is like worldly, like it's always against God. Taigi mes matome arba aiškiai, kad žmogus turi tas dvi asmenybės. Vienas yra kūniška, kita yra dvasinė, ir jos pastoviai kaunasi. Viena gera, Yes. kita bloga. Viena So, dievota, kita ne. with this fallen nature of flesh, wherein you are angry, sexual immorality, lust, dissension, all kind of evil, you cannot enter the kingdom of God. Ir ta puolusi prigimtis, jinai daro tą vedą į nuodėmę, į seksualinės nuodėmės, į geismus. Ir va ta prigimtis negalės įeiti į Dievo karalystę. For example, my brother Gediminas. Gediminas, before when he came to Christ,
He had an evil personality. He had evil in him. Štai paimkime pavyzdį brolio Gedimino. Jisai prieš ateidamas pas Kristų turėjo tą blogą asmenybę savyje, piktą asmenybę. And the Lord said to him, well, my brother, well, my son Gediminas, I will accept you, but you need to be born again. Ir Viešpats jam pasakė, galima taip sakyti, aš tave priimsiu, Gediminai, bet tu turi atgimti iš naujo. So for a person to be born again, you need to die first, right? Kad žmogus atgimtų, kitaip sakant, gimtų antrą kartą, jam būtina pirmiausia numirti. How can the two personality live together? It's like you're dead and you're alive. It's not possible. You have to be one. Either you're dead, either you're alive. Ir kaip tai įmanoma, prasme, atgimti iš naujo, jeigu tu, nu, pirmą reikia numirti ir, nu, yeah. But today's church is living both. Today they are dead, tomorrow they are alive in their sin. Okay, ir šiandienos bažnyčia yra vieną dieną numirus nuodėmiai, kitą dieną jinai prisikėlus nuodėmiai ir vieną dieną numirus. Today they accept Jesus and tomorrow they accept sin. They start doing the old man comes alive. It is resurrected all of a sudden. Ir vieną dieną jie priima Jėzų, kitą dieną jie eina su nuodėme, kitą dieną jie priima nuodėme. So, Jesus told Nicodemus that you cannot enter the kingdom of God with this old, wicked, evil Gediminas. Ir Jėzus pasakė Nikodemui, kad tu negali įeiti į dangaus karalystę su šito piktu, nedoru, kūnišku Gediminu, ar Nikodemu, galima sakyti. So, when you came to Jesus, when you believe in Jesus, Jesus gives you a new Gediminas. Kai tu atėjai Gediminai pas Jėzų, kai tu prisertinai prie jo, Jėzus tau davė naują Gediminą. When you come to Jesus, Jesus will create new Paulus, new David, new Jukas. Ir kai mes iš tikrųjų ateinam visą širdim pas Jėzus, jis sukuria mumise naują Gediminą, naują Paulių, naują Davidą ir naują Džiugą. And when that Jugas is born, that Jugas is baby. He needs to grow with pure spiritual milk. Ir kai tas Jugas atgimsta iš naujo, jis tampa dvasiniu kūdikiu ir jam reikia tyro dvasinio pieno. And remember that Peter said, Apostle Peter said, it is pure milk. It has to be pure, not adulterated. Atsiminkime, kad Petras pasakė, kad tas pienas turi būti tyras, nepasterizuotas galima, not pasteurized. Yes, and it's like, it means that, in other words, it has to be holy, pure. Kitais žodžiais kalbant, tas pienas, kas yra Dievo žodis, turėtų būti tyras, šventas, galima taip pavadinti. So, you see, the church today, we want to be on both the sides. We want the blessings of Jesus, that is eternal life. At the same time, we want to be in sin. Ir mes matote, ta problema yra su mūsų bažnyčia moderne, kad norime, žmonės nori, krikščionės nori abiejų dalykų, nori būti amžinų palaiminimų ir nori gyventi nuodėmėje. And this is impossible, because the Lord told very clearly, he said, truly, truly, in other words, he said, mark my word. Truly, truly, I tell you, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Ir mes manom, kad Viešpas labai, labai aiškiai pasakė, kad tai neįmanoma yra. Jis pasakė, kad tik tai iš tiesų, sakau jums, kad tik tai atgimęs iš aukšto, tu galėsi įeiti dangaus karalystę. And that's the reason he said, whoever wants to follow me, if he does not take up their cross, he is not worthy of me. Dėl to taip pat irgi pasakė, kad tas, kuris nori sekti paskui mane ir neima savo kryžiaus, tas yra nevertas manęs. So, remember, last time we were looking at Luke 9:23. Atsiminkime, vieną kartą žiūrėjome Luko 9:23. So, now I am telling you why Jesus mentioned Luke 9:23. I have explained that very well. Ir aš paaiškinau labai gerai, ką jis turėjo menį apie tą Luko 9:23.
Let's go again and read Luke 9:23. Eikime dabar paskaitykime Luko 9:23. Powerful. So just be very careful, you know, because you will realize what I'm trying to say here very soon. Būkite labai atsargus ir jūs tuoj suprasite, ką aš turiu meni. Yes, so Luke 9:23, it says that, and he said to all, he didn't say only to his disciples, he said to all, he said that, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Ir štai toje eilutėje mes matom, kad jisai kalbėjo visiems, ne tik savo mokiniams, bet parašta, kad visiems jis kalbėjo, kas buvo ten, jei kas nori eiti paskui mane, te išsižada pat savęs, te neša kasdien savo kryžių ir te seka manimi. And he says that, I will explain you, if anyone would come after me, mark that word, come after me. Pasižymėkite tą žodį paskui mane. It's like you have to follow the Lord, you know. If you're following the Lord, then you have to deny yourself. Čia tarsi, kad jeigu mes norime sekti paskui viešpatį, mes turime atsižadėti savęs. Because the Lord will take you through some very fiery storm. It's going to be very ferocious storm. Nes viešpats mus atves į tokią labai audringą audrą, tokią stiprią audrą. So, when you come to Jesus, your faith will be tested with fire. Kai mes ateinam pas viešpatį, mūsų tikėjimas bus išbandytas ugnimi. And then he says that that's the reason you need to deny yourself and put your faith in Jesus. Štai dėl to yra priežastis, kodėl mes turime atsižadėti save ir pasitikėti Jėzum. And then he says, take up his cross daily and follow me. Ir tada jisai sako, paimti kasdien savo kryžių ir tada sekti manimi. So mark that word cross daily and follow me. Žymėkite žodžius kryžius kasdien ir manimi. So last time we clearly understood what does cross means. Pastarai kartą mes labai aiškiai supratom, ką reiškia kryžius. To carry cross, it means that we are dead with Christ. We are crucified with Christ. Nešti kryžių reiškia, kad mes esam numirę su Kristumi. And then he says that verse 24, for whoever would save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. Ir tada jisai kalba toliau, kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras. O kas praras savo gyvybę dėl manęs, tas ją išgelbės. You know what he was saying here? Ar žinot, ką jis čia pasakė? The Lord was saying, if you will save your life, okay, you will lose it. It means that, in other words, if you do not crucify your old Gediminus, David or Judas, basically, you will lose your life. Ir štai, jis čia sako, kad jeigu mes nenukryžiuosim to seno Pauliaus, seno Gedimino ar seno Davido, tai mes prarasim tą gyvenimą. And then he says, but whoever loses his life for my sake will save it. In other words, it means that if Judas, if David, if Gediminus loses his life, crucifies his life, and then that I will raise a new Gediminus that will inherit the eternal life. It means you will save your life. Oh, reiškia, kad ką jis čia sako, kad tas, kas nukryžiuos savo asmenybę, savo tą kūnišką prigimtį, savo tą seną žmogų, tas laimės amžiną gyvenimą, tas išgelbės save amžinam gyvenimui, tas laimės amžinybės Dieve. And then it says, for what does it profit a man if he gains the whole world and loses or forfeit himself? Ir tada jis sako toliau labai stipriai,
Kokia būtų nauda, jei žmogus laimėtų visą pasaulį, o save pražudytų ar savo pakenktų? So do you understood why the Lord was saying that old Jugas, old David, old Gediminas, old Paulus, old Sanil has to die? Now you understood why he was saying that. Dabar jūs suprantate, kodėl jisai pasakė, kad tas senas žmogus turi mirti, dėl ko jis labai aiškiai tai išreiškė. So that you can gain in eternal life in Christ Jesus. Tam, kad galėtumėm laimėti amžiną gyvenimą Kristuje Jėzuje, aleliuja. Old Jugas, old Gediminas, old David, old Paulus, old Sanil will not inherit the kingdom of God. Senas Paulius, senas Gediminas, senas Davidas, senas Džiugas, senas Sanilas negali paveldėti Dievo karalystės. Only new Gediminas will inherit the eternal life. Tik tai naujas Gediminas gali paveldėti amžiną gyvenimą. Today, now, so I've explained you very clearly. Now I will explain you how to raise this new man in you. Dabar aš jums, kadangi pasakiau apie tą mirtį, dabar papasakosiu, kaip prikelti tą naują žmogų savyje, kaip... Which will inherit the eternal life. Kuris paveldės amžinybę. Amen? So, before we go there, you know, the Lord instructed us to crucify our old man, our old nature. Prieš eidami ten, mes prisiminkime, kad Viešpats mus davė instrukcijas nukryžiuoti savo seną žmogų, ne? Mes tą išsiaiškinom. And before I go there, I will explain you what are the works of the flesh and what are the works of the spirit. Prieš eidamas ten, aš jums paaiškinsiu, kas yra kūno darbai ir kas yra dvasios vaisiai. For example, David, he, you know, now, the time has come to pray. He gets up early morning. The time has come to pray. The Lord is saying, the Spirit is saying, pray. But you know what the flesh is saying? Flesh is saying, he's concerned about the job. Oh, what I will do on my job. Oh, I have to submit that. I have to pay money here and there. You see, they are both fighting always. Štai, atsiminkime, paimkime pavyzdį su Davidu, Davidas atsikelia anksti ryte ir dvasia jam sako melstis, bet kūnas pradeda galvoti apie darbą, ką jis darbe veiks, ten rūpesčiai, visokios problemos. Ir tai čia matome tą kovą, kaip jie kovoja. Don't forsake your eternal transaction for the sake of financial transaction here on earth. Ne, praraskite savo dvasinio atlygio palyginus su finansiniu atlygiu čia žemėje. Nepraraskite savo dvasinio atlygio. Remember that when Jesus came, his primary mission was to give you eternal transaction. It's like he is transacting you from hellfire to eternity with God. Ir atsiminkime, kad Jėzaus pagrindinė misija buvo duoti mums tą dvasinę transakciją iš pragaro į rojų, tą perkelimą, jo pagrindinė misija buvo perkelti mus į dangų. So I have given you an example, okay, between the flesh, just a small example, but we will go more deeper into that. Aš žinosiu dabar tokį mažą pavyzdį, kaip kūnas ir dvasia kovoja. And if you go to the book of Romans once again, Romans 7:8. 7:8. Is 7:8? No, I'm sorry. 8:7. 8:7. Okay, sorry. Yes. I'm sorry. Yes. Romans 8:7. So the question becomes, why the Lord tells you to crucify your old man? Why the Lord is telling you? Klausimas yra, kodėl Viešpats mums sako, kad mums turim nukryžiuotą savo seną žmogų. Yes, so now you will see the answer here. So Romans 8, verse 7, I will read, okay? For the mind that is set on the flesh is hostile to God, for it does not submit to God's law. Indeed, it cannot. You can read, my brother. Yes, kūniškas mąstymas priešiškas Dievui.
Jis nepaklūsta Dievo įstatymui ir net negali paklusti. And verse 8 says that those who are in the flesh, they cannot please God. Ir todėl gyvenantys pagal kūną negali patikti Dievui. So that's the reason your old man needs to be crucified, completely dead. Štai todėl jūsų tas senas žmogus privalo būti nukryžiuotas. Now, before we go how to raise this new man in us, we will go to Galatians 5:19 to understand the works of the flesh. Prieš eidami į tą naują gimimą, eisime dabar į Galatams laišką 5 skyrių, kad pažiūrėtumėm tuos kūno ir dvasios vaisius. Yes. So just go with me to Galatians chapter 5 verse 19. It's after 2 Corinthians. Galatams 5, 19. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Praise the Holy Spirit. Now it says, now the works of the flesh are evident, sexual immorality, impurity, sensuality, and then idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, envy, drunkenness, orgies, and things like this. I warn you, as I have warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom of God. Kūno darbai aiškus. Tai paleistuvavimas, ištvirkavimas, netyrumas, gašlavimas, stabmeldystė, burtininkavimas, priešiškumai, nesantaikos, pavyduliavimai, piktumai, vaidai, nesutarimai, susiskaldimai, pavydai, žmogžudystės, girtavimai, orgijos ir panašus dalykai. Įspėju jūs, kaip jau esu įspėjęs, jog tie, kurie taip daro, nepaveldės Dievo karalystės. So now do you understand why the Lord Jesus was saying that you need to be born again, because such things will not enter the kingdom of God? Tai ar matote dabar, kodėl Viešpats sako, kad mums būtina atgimti iš naujo, nes tokie dalykai, kurie buvo čia išvardinti, jie nepaveldės Dievo karalystės. And this is your personality. This is our personality. Ir štai čia yra mūsų tas sena asmenybė. So that's the reason when you come to Jesus, Jesus has promised you eternal life with God. Štai todėl, kai mes ateinam pas Jėzų, Jėzus mums pažadėjo amžiną gyvenimą, jeigu atgimsime iš aukšto. But this fallen Gediminus cannot inherit the kingdom of God, the godly kingdom. Bet šitas puolės Gediminas negali paveldėti iš tos karalystės. So that's the reason Jesus said that you need to be born again. Štai todėl Jėzus pasakė, kad mes turime atgimti iš naujo. So now you understood, I think it is very clear, the reason why you need to be born again. Ir man atrodo dabar labai aišku ta priežastis, kodėl Jėzus pasakė, kad mes turime atgimti iš naujo. And now, so when you come to Christianity, there is a process that you need to go through. Kai mes ateiname į krikščionybę, yra procesas, kurį mes privalome pereiti. If you came to a Christianity wherein you accepted Jesus and then people said that, your pastor said that, now you are saved, you will not go to hell, you are saved once for all, you confessed your sin once and now you're saved. You are in a big problem. Štai yra didelė problema, kad jeigu mes atėję į bažnyčią, sukalbėję vieną maldą ir išpažinę savo nuodėmes vieną kartą, išgirstame, kad tu esi išgelbėtas visą laiką ir būk ramus, tai yra didžiulis pavojus tokioje krikščionybėje. They are indulging you in the programs of the church. The church has become like a social club, but they are not indulging you in your business with eternity with God. Jie jūs dažnos bažnyčios šiandien įtraukia jūs į savo programas, į savo klubus, į savo visokias programėlės, bet jos neįtraukia jūsų amžinybės programą išgelbėjimo. They are keeping you
busy in the business of the church, but not in the business of Christ. Jie įtraukia jūs į bažnyčios reikalus, bet ne į Kristaus reikalus. You know, it seems good feeding poor and helping the widows and then playing like worship song this night, that night, many kinds of program. But what if you lose your own soul? That's what Jesus was asking. Ir štai ten mes matom daug gerų dalykų, pagalba vargšam, pagalba našlėjam, šlovinimo vakarai ir naktys, bet mes tame dalyke, Jėzus ir pasako, kas iš to, jeigu žmogus laimėtų visą pasaulį, bet prarastų savo sielą. What good it is to you when you are serving in the church, you're doing everything, but you're not changing, you're not doing anything for your eternity with God. Kas iš to, jeigu tu tiek daug tarnauji bažnyčiai, tiek daug ten visko darai, bet tiek mažai darai savo amžinybei. These are the foolish wise virgin who will appear before the great white throne judgment and they will be thrown into hell because they abused the spirit of grace. Ir štai čia yra tos kvailos, nekaltos mergelės, kurios atsidurs prieš balto sosto teismą ir bus išmestos į pragarą, nes nepakluso Dievo žodžiui. Įžeidė malonės dvasę, atsiprašau, įžeidė malonės dvasę. So what I'm saying is this. The first thing that should come into your mind is your eternity with God. Pirmas dalykas, kuris turi ateiti į galvą kiekvienam, tai yra mūsų amžinybė su Dievu. And that's why Jesus said, what if, you know, you gain the whole world and then you lose your own soul? What good it is to you? Štai todėl Jėzus pasakė, kad kas iš to, jeigu tu laimėsit visą pasaulį, bet galų gale savo sielą pralaimėsit. So now I've clearly presented my points why you need to be born again and why you need to crucify yourself. Štai čia aš pasakiau dabar tuos kelis punktus, kodėl jūs turite atgimti iš naujo ir nukryžiuoti save. Now, I'm talking about the process which you need to go through when you come to Christianity. Now, I'm going to discuss that. Tai dabar aš pradėsiu kalbėti apie procesą, kurį jūs turite pereiti, kai ateinate į krikščionybę. Welcome to the kingdom of God. Sveiki atvykę Dievo karalystę. So, here we kill people and resurrect new person in them that will inherit eternal life. Štai čia mes žudome žmonės ir prikeliame juos naujam gyvenimui. We don't feed people those like inspirational, motivational speaker. Oh, you can do all things, be happy all the time, 100%, you know, all this nonsense, no. Here we kill people. Mes šiandien maitiname žmonių tom nesąmonėm, motivacinėm kalbom, kad tu gali viską, tu visą laiką būsi laimingas ir panašiai. Mes čia žudome žmonės. You know, they have a very nice, like, how to say, a nice way of speaking, like that tone. Tonight, the Lord is gonna bless you. You have to sow a seed. I see the Lord doing miracles. You know, all kind of accents. The Lord is not interested in it. And you know what happens? When a normal person hears that, a new fleshly Christian, wow, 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 this is powerful. Wow, the Lord is speaking through him. Well, the Lord is not speaking. It is his flesh that is speaking to him. And he's going towards hell. Even he's taking you towards hell. Ir kad ir kaip būtų gaila, mes matom tuos YouTube, tuos preacherius, kurie ten rėkia visaip ir sako, vieš pats tave palaimins, ten šiandien bus nuostabi diena, hallelujah, Ir iš tikrųjų mes matom, kai ir ta naujokai tikėjimo, jie susižavė tom kalbom, tois riksmais, tais akcentais, ir jie galvoja, kad wow, čia nuostabi krikščionybė ir Dievas čia šneka per tą žmogų, čia man reiks sekti paskui, kai realybėje tas pats žmogus yra vedamas savo paties kūno ir eina turbūt į pragarą ir veda ten kitus. And now we'll go to the book of Romans 6, verse 4. Ir dabar mes understand this process. How you will inherit a new man which will inherit the eternal life. How to do that? Tai mes dabar eisime Romiečiam 6 skyrių 4 eilutę ir pamatysime praktiškai kaip tą įgyvendinti procesą. Is Romans it 6:4? 4, yes. Romans 6:4. It says that we were buried
Hallelujah. It says that we were buried, therefore, with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in the newness of life. Hallelujah. So, taigi, krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje, kad kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusių, tėvo šlove, taip ir mes gyventume naują gyvenimą. It is Romans 6:4. Yes. Okay. So, when, so when you were baptized, you were not just baptized in water, but you were baptized into his death. Taigi, kai mes buvom pakrikštyti, mes ne tik buvom pakrikštyti vandenyje, bet mes buvom pakrikštyti jo mirtyje. In other words, you were crucified with him. Kitais žodžiais kalbant, mes buvom nukryžiuoti su juo. So the question becomes, have you genuinely baptized yourself in Christ Jesus? Or it is just for the fun sake you went and you had nice bath in, you know, in that river, whatever. Ir čia klausimas yra kiekvienam iš mūsų, ar kai jūs buvot pakrikštyti, jūs sąmoningai supratot, kad jūs esat nukryžiuojami, kad jūs esat krikštėjami jo mirtyje, ar tik tai ėjote dėl smagumo pasimaudyti vandenį. Now look at me. This is you. Okay? So when you take baptism, okay, what happened is that you are immersed in the water. It means that you are dead with Christ. Tai štai, kas vyksta krikšto metu, mes numirštame po vandeniu sau ir su Kristumi. It means that you are crucified with Christ and your old jugas, Sanil Kidiminas, Paulus Sanil is dead now. Inside tai, tas senas Paulus Sanilas yra miręs po vandeniu. Jis nekvepuoja. Doesn't breathe, yes? Yes, and all your sins are washed. With that water, you know, it goes away. Ir jos nuodėmės yra plaunamos. And then when you come up, basically it is the resurrection of Christ, wherein you says, the Bible says that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in the newness of life. So the new person, when you come up, the new Jugas, the new David, the new Gediminas, Paulus is coming up like this. Ir štai mes, kaip pakylame iš to vandens, mes tėvo šlove, kaip Kristus buvo prikeltas, mes taip pat prikeliami naujam gyvenimui, prisikeliame ir iš tikrųjų gyvenam Kristui. Ir prisikelia naujas žmogus, naujas Gediminas, naujas Davidas, naujas Paulius, o toliai naujas žmogus. So, why the church has taken baptism and still our old man is alive, like old man is doing all kind of nonsense in the church. You see sexual immorality in the church, sex on the pulpit, you see condoms in the church. What is this? You see money scandals, you see, you know, like boy and girl, like they are not married. Basically, they are not married, but still they are together. They are sleeping. What kind of nonsense is this? Your old man is still alive. Ir todėl, jeigu žmonės iš tikrųjų atgimė, taip kaip mes kalbėjom dabar, bet kodėl tada mūsų bažnyčios yra to nesimato, kodėl mes matom tų senų žmonių, kurie deklaruoja, kad yra krikščionys, bet mes matom amoralumą, iškrypimus, mes matom skandalus pinigų, mes matom susitikinėjančius jaunuolius, kurie kartu eina į bažnyčią, ir turbūt miegančius kartu. Kodėl visa tai vyksta? Nenumirė tas senas žmogus, reiškiasi. You can say 1,000 times, I love Jesus, but with this kind of nature, you will end up in hell. That's sure. Ir tu gali 1,000 kartų sakyti, aš myliu Jėzų, bet kol ta prigimtis yra nenumirusi, tu vis tiek eisi į pragarą. You can be a preacher, you can be an evangelist, teacher, whatever, but if you carry this nature, Jesus said, truly, truly, I tell you, unless you're born again, you cannot inherit the kingdom of God. That's for sure. Ir tu gali būti pamokslautojas, evangelistas, mokytojas, bet jeigu tu nešioji savyje tą blogą, tą piktą, nuodėmingą prigimtį ir nesi atgimęs iš aukšto, tu tikrai esi pasmerktas
Nes Jėzus pasakė tikrai, iš tiesų sakau tau, kad reikia atgimti, būtina atgimti. So now I have a question. When you were baptized, is your old man still alive or is it dead? Ir štai turiu klausimą, kai tu buvai pakrikštytas, ar tavo senas žmogus yra gyvas ar jis miręs? By looking at our life, I'm 100% sure the Lord will say that your old man is still alive. Žiūrėdamas į mūsų gyvenimus, sorry, again, can you? By looking at our life, the Lord will say 100% for sure that your old man is still alive. Viešpats žiūrėdamas į mūsų gyvenimus, jisai tikrai pasakys, kad tas senas žmogus yra gyvas dar. Because in Galatians 5:19 we read the works of the flesh, that is the works of the old man, and then anger, rage, dissension, idolatry, basically when you're running after money is idolatry. And then all kind of this fleshly nature, pursuing the things of the world, you know, miniskirts, makeup, all these filthy musics, magazines. What are these? These are old man. Taigi mes, yes. Taigi mes matome, kad tie Galatams 5:19 laiške išvardinti kūno darbai yra tokie būdingi daugumai mūsų. Tai yra piktumai, susivaldymai, pykčiai, ta pasaulietiška muzika, žurnalai, susiskaldymai, tas stabmeldystė, kai mes siekiame finansų, palaiminimų čia žemėje, vaikomės pinigus, tai yra nekas kitas kaip stabo iškelimas ir būtent tai, tie ženklai, kai save įvertini, rodo, kad mes pilni dar to kūno darbų. Somebody says you something and you're like angry, like all of a sudden you're angry, your anger comes out, and then the woman, you know, that woman is basically dressing immorally and she passes you by and you're just looking, you know, your wife is beside you and you're looking here, like even with the young man, you know, like the eyes goes like this, you know, why the old man is still alive, Jesus is asking. Kodėl, sako, kai net toj bažnyčioje mes matome, kad, nu, nebūtinai, tiesiog bendruomenėse mes matom, kaip vyras ateina su žmona, bet jo akiai stebi jaunas merginas praėjusias pro šalį. Merginos apsirengia seksualiais rūbais, minisijonais, timpom visokiom aptemtom. Ir mūsų akis tiesiog ganosi ne ten, kur reikia. Tai ar tai nėra kūno darbai? And then a job, you are saying that, oh, my boss is not looking at me, so, you know, the bill is, how much the bill is, 100 euros, I will make it 150 euros, and I will keep myself 50, because he's not looking. Nu, ir darbe, tikiuosi, taip nieks nedaro, bet kaip bosas nežiūri, ir sąskaita yra 100 eurų, mes pasidarom 150 eurų ir savo uždirbame 50 papildomų eurų. And you're saying all kind of lies every time. It's like you're a professional liar. Like if anybody comes with you, you are quick to justify yourself and you quickly lie. You know, anytime, like you're a professional liar. Ir jeigu kas nors prieš mus kažką pasako, mes labai esam greiti save pateisinti ir pameluoti kažką subtiliai ar nesubtiliai. Or even say half-truth, yes? Yes, half-truth. Arba pasakyti, you try to justify yourself with the word of God then. Arba pasakyti pusę tiesos, pateisinant save su Dievo žodžiu. What is wrong? The Lord is asking, what is wrong? Why is your old man still alive? My David, my Jugas, my Gidminus, my Paulus, my Sanil, why your old man is still alive? What are you not baptized in the Lord? Are you not baptized in my death? Then what are you doing there? What that old Jugas is doing there? If you are in the Christ Jesus. Ir Viešpats klausia šiandien mūsų visų, Pauliaus, Gedimino, visų mūsų klausia, kodėl, ar tu nebuvai pakrikštytas mano mirtyje, kodėl dar tavyje yra visi tie dalykai, kodėl jie yra aktyvūs. So here it says clearly, we too might walk in the newness of life. In štai verse 4, the last part of the verse 4. 6:4 romiečiams. Nes labai aiškiai sako Viešpats, kad taip ir mes gyventume naują gyvenimą, naujume vaikščiotume gyvenimo. And that newness of life is
the Son of God which Jesus was talking. They are the sons of God. Tai tas naujas gyvenimas, ta naujo gyvenimo prigimtis, tai yra vaikščiojimas kaip Dievo sūnums. Jis mums davė teisę būti Dievo sūnums ir vaikščioti vat, su juo taip. So now you understand what it means to be truly born again and to be called as a sons of God. Dabar jūs iš tiesų supratote šiandien, ką reiškia iš tiesų būti atgimusiems iš aukšto ir būti Dievo sūnumis. Wow. You cannot do evil, you cannot do all this nonsense, the works of flesh in Galatians 5:19, and you can say yourself, I'm born again, hallelujah, every day and night you're saying, I'm born again, I'm going to heaven. No, you're going to hell. I'm sorry, I want to restrain you today. Ir jūs negalite tiesiog taip imti ir sakyti tiesiog, aš atgimęs iš aukšto ir daryti kūno darbus ir galvoti, kad einat į rojų su viešpačiu, kai iš tiesų einat į pragarą. And it is so wicked to see like woman dressing immorally, coloring his hair, what not, you know, doing what not, I don't know. And they are coming on the pulpit. They are coming on the platform, worshipping platform, and they are worshipping the Lord. Every Sunday they are saying, hallelujah, thank you, Jesus. Jesus is Lord. And while the Muslim woman, they have covered themselves so nicely. They have covered their body. So the question is, why? Why? Why there's a difference? Ir klausimas, vat, mes matome labai liūdną situaciją daugumoje dabartinių bažnyčių, kai merginos apsirengia amoraliais drabužiais, su visokiam timpom ir mini sijonais ir visokiais ultra makijažais ir plaukais išdažytais visokiam spalvom ateina prie platformos ir jos pamokslauja, išlovina Dievą. Kodėl įvyksta? Yes. And then they say, the Holy Spirit spoke to me. Hey! What kind of Holy Spirit is speaking to you? Ir tada jos sako, kad šventa dvasia man prakalbo, šventa dvasia man pasakė. It's not the Holy Spirit, they are blaspheming the Holy Spirit, which cannot be forgiven. It is the evil spirit that is speaking to you. Ir jos pikžodžiauja šventai dvasiai. Remember that Holy Spirit is holy. Atminkite, kad šventa dvasia yra šventa. You know, it will teach you, my son, my daughter, dress properly. Don't dress like this. Let nobody see your nakedness. Let nobody lust after you. Dress properly. Be holy, you know. Be in a good conduct. Šventa dvasia mus mokys šventai elgtis ir šventai rengtis. Šventoji dvasia pasakys jums, mano sūnau, mano dukra, renkis garbingai. Uždenk savo nuogumą. Būk šventas. So the Lord is asking a question today, why the old man, the old David is still alive? Why? Todėl viešpats šiandien labai aiškiai klausia mūsų, kodėl Davidai, tavo senas žmogus dar yra gyvas? Why old Gediminas and Jugas and Paulus and Sunil is still alive? Kodėl senas Gediminas, Pauliau, kodėl tu senas ir kodėl tu Džiugai senas dar esi gyvas? I am coming very soon, and don't you know that only the holy people will enter the kingdom of God. So it means that you will be left behind. You will not enter rapture. Ir viešpats sako, kad aš ateinu labai, labai greitai. Ir tik tai šventi žmonės bus paimti į paėmimą bažnyčios, rapture vadinama. Ir so today, yes, today I want you to take a serious decision, serious auditing, self-audit, inventory of your spiritual life, and now try, you know, say, Lord, I repent, and now from today you will crucify yourself completely. Todėl šiandien aš labai labai kviečiu visus priimti tinkamą sprendimą, įvertinu savo realią kondiciją pagal Dievo žodį, matant save realiai veidrodį, priimti sprendimą ir atgailauti. Now I will go, I'm going to end this after 10 minutes, but this is very important. We will read very quick, okay? Verse 5, it says that, for if we have been united with him in a death like his, we shall certainly be united with him in a resurrection like his. Speaks about rapture also.
Penkta eilutė šeštos skyriaus romiečiams. Jei esame suaugę su jo mirties paveikslu, būsime suaugę ir su prisikėlimu paveikslu. He's saying that if your old Jugas, if your old David, Gediminas, Paulus, Sunil is dead, then certainly it says that dead like his. Okay? Dead like his. So he's saying that. Praise the Lord. Can you hear me? He wants to ask a question. What verse was that? I'm sorry. Yes. Romans 6. Romans 6, verse 5. And then it says that, for if we have been united with him in a death like his. Remember that word. Mark that word. Death like his. In Lithuanian, it says in his death image, it says. Yes, that's the same. Lithuanian language. Death like his, it means in his death image. Tai pasižymėkime tą žodį, kad mes suaugę su jo mirties paveikslu, su jo mirtimi, suaugę su jo nukryžiavimu. We shall certainly be united with him in a resurrection like his. Ir mes tikrai būsime suaugę ir su jo prisikėlimu paveikslu. For one who has been the verse 6. We know that take your name there, okay? For we know that our old self was crucified with him in order that the body of sin might be brought to nothing, so that we would no longer be enslaved to sin. Wow. So, žinodami, jog mūsų senasis žmogus buvo nukryžiuotas kartu su juo, kad būtų sunaikintas nuodėmės kūnas ir kad mes daugiau nebevergautume nuodėmei. Hallelujah. So, do you see how to overcome sin in your life? Ar matote, kaip galima nugalėti nuodėmę savo gyvenime? It is through crucifixion. Crucifying yourself. Tai yra per savęs nukryžiavimą. Okay, for example, for young man, always the problem is lady, young lady. So if the young lady is passing by, what you do? Your eyes are going there, huh? But you say, no, Lord, I'm crucified. Ir štai jaunam vyrui problema yra visą laiką moterys, merginos. Ir pirma reakcija tos polosios prigimties yra akimis gaudytas moteris, bet ką mes darome, ne viešpatė ir užsimerkim. So how can a dead person, how can a crucified person sin? No way, he cannot sin. Taigi kaip gali nukryžiuotas žmogus nuodėmiauti? So when you say that I am crucified with the Lord, it means that just try to imagine yourself that you are on the cross. Tai kai mes galvojame apie nukryžiavimą, pabandykite save įsivaizduoti ant kryžiaus. And that's how you will overcome sin in your daily walk. Ir štai taip jūs nugalėsite nuodėmę savo kasdieninėme ėjime su viešpačiu. So he says that in order that the body of sin might be brought to nothing. It means that this body is full of sin. And the Lord is saying that it has to be brought to nothing. Ir viešpats sako, kad šitas kūnas, kurį mes turim, yra pilnas nuodėmių ir jis turi būti palaidotas. And that's where the cross comes. You need to crucify and you need to die with Christ. Ir štai kur ateina kryžius. Mes turime nukryžiuoti save, numirti su Kristumi. And now listen to this. When you do these things, when you say that I'm crucified with Christ, you know, when you're carrying the cross daily, you're living pure, you know what happens? I will tell you, this is my personal experience. The Holy Spirit comes to you, the grace of God, the Holy Spirit which resurrected Jesus will come to you and will give you strength. It will fill you with holiness and you will feel that holiness and then you will overcome sin. For you sin, you will hate sin. No, you will run. Ir štai kas atsitinka, kai mes nukryžiuojam save ir vaikščiame tom kasdieniniame kryžiaus nešime, tuo metu, iš tikrųjų, ten tai šventoji dvasia ir duoda mums jėgų nugalėti tas nuodėmes
ir duoda šventumo mūsų gyvenimui, ir tas šventumas yra jaučiamas, ir tas šventumas mus veda į tai, kad mes nekenčiam nuodėmės, nekenčiam blogio ir sakom, nenorim turėti nieko bendro su nešventais dalykais. Tai toks yra šventumas darbas. When you see those, you know, bad magazines, bad images on the while scrolling down on internet, you know, you see something, and then you tell that something happens here, you know, something like, I don't know what's happening, I feel tempted. Basically, your old man is not crucified. Ir štai, kai mes matome tuos žurnalus visokius, pirma reakcija yra, kad mes tampame gundomi, mes kažkaip mūsų akis užsibūna, kai vartom tuos nešvankius žurnalus ar internetinius puslapius, bet ta nauja prigimtis mums leido da jėgų atsižadėtų dalykų. And I have one example. Yes. Mm-hmm. Like, speaking about this topic, yesterday I was watching old photos from my life. Somehow I found them. I was cleaning my the desktop computer. And I saw some old photos with my ex-girlfriends, you know. And some of them were like, you know, very worldly, very filthy in a way. I was watching them. And like in this newness of life, you know, I was like, no mercy. I was just deleting, you know. I didn't like stop. I was just like, pff, pff. Amen. And I sense in myself that, wow, back in like 1 year ago, I would, you know, like memories would come back and I would think, wow, I miss her. I miss this lady. And then yesterday I was like, chew, chew. And this was the lady which caused me to have depression for 2 years because she didn't work out our relationship. But now I was like just deleting and I was like rejoicing. I was like, no, I was like, all life. I don't have anything to do with these things. That's a true grace. That's a Holy Spirit. That's true what grace. You do when you crucify yourself. Hallelujah. Hallelujah. Powerful. Thank you, my brother, for sharing this. You know, so when you see sin, for example, when you see sin, you know, if you are truly born again, you will be like, no, let me run. No, this is sin. You will hate sin. Ir iš tikrųjų, kai mes iš tikrųjų esam atgimę iš aukšto, iš naujo, mes nekenčiam nuodėmės. Ir kai pamatom nuodėmę, mes bjaurėmės nuodėmę. Kaip Dievo žodis sako, mes bjaurėmės nuodėmę, neturim tai nieko bendro su ją. Ir tai yra gerai. There is so much I want to share, but as we are, you know, because of the time, we have 5 minutes. So let's go to the book of Romans 8. Eikime į Romiečiams 8 skyrių. So, Romans 8 and verse 12. Well, I want to read verse 9 also, but, you know, because of the time. Okay, let's read quickly. Quickly, we'll go through verse 9, okay, up till 17. Let's read it very fast. All right. You, however, are not in the flesh, but in the spirit. In fact, the spirit of God dwells in you. Let's be quick, my brother, this time. Tačiau jūs negyvenate pagal kūną, bet pagal dvasę, jei tik Dievo dvasė gyvena jumyse. In other words, he's saying that when old David was dead, okay, it's now the new David has come and you're living in that new David, not old David. Ir tas sako, kad jeigu jūs gyvenate naujame Davide, ne sename, jeigu Kristaus dvasė apsigyvena jumyse. Yes, let's be quick, my brother. Anyone who does not have the spirit of Christ does not belong to him. O kas neturi Kristaus dvasios, tas nėra jo. The question becomes, do you have the spirit of God? Klausimas yra jums, ar jūs turite Dievo dvasią, Kristaus dvasią? Because the Bible says very clearly, when you don't have the spirit of Christ, you does not belong to him. Nes Biblija labai aiškiai sako, kas neturi Kristaus dvasios, tas nėra jo. And this spirit of God will not dwell in your fleshly nature, in your old man. It will only dvell in your new man. Ir šita dvasia niekada neapsigyvens tam sename žmoguje, o tik tai naujame žmoguje. So there is a big question you are saying tonight, today that you are born again, but if you are not carrying the new man, then you are going towards hell. It's time to redirect your destiny, your eternity today.
Ir štai šiandien yra geras klausimas, ar mes iš tikrųjų esame atgimę, jeigu mes gyvenam tam senam žmoguje, o ne naujam žmoguje, ir tik tai deklaruojam žodžius, kad esame atgimę. Šiandien yra laikas perkeisti savo kryptį. Verse 10 says, but if Christ is in you, although the body is dead because of sin, the spirit is life because of righteousness. Jeigu Kristus yra jumyse, tai kūnas yra miręs dėl nuodėmės, bet dvasia gyva dėl teisumo. And now, if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. Jei jumyse gyvena dvasia to, kuris Jėzų prikėlė iš numirusių, tai jis prikėlęs iš numirusių Kristų atgaivins ir jūsų mirtingus kūnus savo dvasia gyvenančią jumyse. So do you see what's happening here? Ar jūs manot, kas čia vyksta? If the spirit of God dwells in you, then you know he will give life to you. He will give holiness to your body. Jeigu Dievo dvasia gyvena jumyse, jinai duos jums gyvenimą, gyvybę ir duos jums šventumą. When you walk in miniskirts, the Lord will rebuke you. Jeigu tu vaikštai tuose minisijonėliuose, Dievas sudraus tave, Jėzus sudrausmins tave. You are in worldliness, and then you are saying, the Lord spoke to me. Basically, I'm warning you, don't blaspheme the Holy Spirit. Otherwise, that's a sin which cannot be forgiven, to be very fair. Ir aš jūs įspėjau tiesiog, kad jeigu esate pas tam pasaulietiškume, tam pasaulio standarte ir sakote, kad man prakalbo šventoji dvasia, būkite atsargus. So when you say the Lord spoke to me, think 1,000 times did the Lord really spoke to you, because you will end up in blaspheming the Holy Spirit. Jeigu sakote, kad Viešpats jums kalbėjo, jūs tikrai 1,000 kartų savęs paklauskite, ar iš tikrųjų Viešpats man kalbėjo. Prieš žodžiaudą dvasę. For eternity. Nes tai yra neatleidžiama nuodėmė. So, now, well, let's move on. Verse 12. So then, my brothers, we are debtors not to flesh, but to live according to the... we are debtors not to the flesh, to live according to the flesh. Taigi, broliai, mes nesame skolingi kūnui, kad gyventume pagal kūną. For if you live according to flesh, you will die. Nes jei gyvenate pagal kūną, jūs mirsite. But if by the spirit you put to death the deeds of your body, of the body, you will live. Bet jei dvasia marinate kūniškus darbus, gyvensite. In other words, he's saying that if old Jugas, if old David, Gediminas, Paulus, Sanil is alive, basically you will see death. That's where the unhappiness, like you're not happy, you're depressed, all this thing comes. Because old David, old Jugas, old Gediminas is still alive in you. Sorry, actually, I missed it. I was thinking something else. Can you repeat that? Okay, my brother, focus here. Yes, so I'm saying this. When the old David, when old Gediminas Jugas is still alive, Kai seni broliai esate gyvi, kai senas Gediminas yra dar vis dar gyvas, ar senas Paulius, you cannot, the Lord cannot work in them. The Lord cannot move in them. Viešpats negali dirbti juose, Viešpats negali naudoti juos, judėti juose. Because the Lord is holy. Nes Viešpats yra šventas. And he's saying that if you live according to the flesh, you will die. It means that it's like you will see, you know, the fruit of that is depression, no hope, unforgiveness, anger, the works of the flesh. These are the works of the flesh, the fruit of the flesh. Ir Viešpats sako, kad jeigu mes gyvenam pagal kūną, mes mirsime, o ta mirtis yra dvasinė, kai mes liūdni, prislėgti, depresuoti, pikti. If you live by this, surely you will die. Jis sako, jeigu jūs pagal tai gyventit, pagal tokius vaisius, kuriuos duoda tas gyvenimas kūne, jūs tikrai mirsite amžinai galiausiai. So analyze your life, why you are all the time depressed, anger, you know, why you all the time some internal battle is going on,
you are behaving very differently. Why? Because there is some problem. Taigi, aš kviečiu jūs analizuoti savo gyvenimą, tikrai ir ištirti, kodėl jūs esate pikti, kodėl jūs esate nervuoti ir ar taip visokio pilnitų kūno darbų. Paklauskite savęs, kodėl. You know why? Because your old man is not dead and the new man is waiting for you. Dėl to, kad jūsų senas žmogus yra nemiręs, o naujas žmogus vis dar laukia jūsų. So, I will not take much more time because it's so much to share. So much to share. I want to share so much with you. You know, but okay, let's go to this last verse, then we finish. Now, verse 14, it says that, for all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Hallelujah. Visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Do you see that? If you're led by the Spirit, then Jesus is saying, oh yes, that new Jugas is my Jugas. That new David is my David. Yes, that is my son. That's what Jesus said. Yes. Ir štai tada Dievas sako, kad tas naujas, naujas Davidas, kuris vedamas Dievo dvasios, štai jis yra mano vaikas, štai tas Džiugas, kuris vedamas Dievo, yra mano sūnus, mano, ir Dievas džiaugiasi. That Gediminas will enter heaven, that Paulus will enter heaven. Štai tas Paulus, štai tas Gediminas įeis į dangų. And I will give you a homework, read Galatians 5:22, the fruits of the Spirit. Ir namų darbams duosiu paskaityti Galatams 5:20. Don't go there. It's a homework. Don't go there. Eikite ten. Čia namų darbas. Yes. Read Romans 6, 7, 8 and Galatians 5, 19 to 24. Jo, Romiečiams 6, Romiečiams 7, Romiečiams 8 ir Galatams nuo 5 skyriaus ir 19 eilutės. Now look at this. Now this is the last verse. For you did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, but you have received the spirit of adoption as sons whom we cry, Abba Father. Hallelujah. The Spirit himself bear witness with our spirit that we are children of God. And if children, then hears of God, fellow hears with Christ, provided we suffer with him in order that we may also be glorified with him. Hallelujah. Jūsgi gavote nevergystės dvasę, kad vėl bijotumėte, bet gavote įsūnystės dvasę, kuri šaukiame Abba Tėve. Pati dvasė liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai, o jei esame vaikai, tai ir paveldėtojai. Dievo paveldėtojai ir Kristaus bendra paveldėtojai. Jeigu tik su juo kenčiame, kad su juo būtume pašlovinti. Hallelujah. Remember that we from Adam we gain a spirit of slavery. You know how that fear came when mankind fell, when Adam fell, he was hiding. He was hiding when they sinned, they were hiding. The fear came. Ir per Adomą atėjo ta vergystės dvasia į žmoniją ir baimė, vergija, baimė įėjo per Adomą kaip sėkla įėjo žmogaus priimti. So sin always brings slavery to devil. Taigi nuodėmė visą laiką atneša vergystę velniui. But your faith and obedience to Christ brings your adoption to the sonship of God. Bet jūsų tikėjimas ir paklusnumas Kristui atneša įsūnystę ir laisvę. That's why he's saying we have not received the spirit of slavery. Todėl jisai sako, kad mes negavome vergystės dvasios. To fall back to fear. He's saying that authority, that principality is attacking me day and night, you know, I'm not able to pray, I'm not able to do this and that. Well, then where is the spirit of Christ in you? The question becomes, because the spirit of Christ will defend you, and when such thing attacks you, the Spirit of God himself, the Holy Spirit, will protect you. Because the Bible says, the one who is in you is greater than the one who is in the world. Ir jeigu mes kartais skundžiamės, kad mūsų atakuoja kažkokios valdžios ar kunigaikštystės iš dangaus ir neleidžia mums melstis, trukdo mums,
tai mes paklauskime savęs, kur yra Kristaus dvasė mumyse, nes jeigu Kristaus dvasė gyvena mumyse, jį mus būtinai apgins, jį mus būtinai pati Dievo dvasė mus apgins ir saugos nuo tų atakų. And now I want to end this. Ir tas, kuris yra mumyse, yra stipresnis už tą, kuris yra pasaulyje. It says that provided we suffer with him in order that we may also be glorified with him. So in order to be glorified with him, you need to suffer, which is death, crucified with Christ. Ir tam, kad būtumėm su juo pašlovinti, mes turime su juo kentėti, nes tik per kančią mes kančia yra nukryžiavimas savęs. Wow. Powerful. Hallelujah. Powerful. Hallelujah. So we finish our teaching, this powerful teaching, and I hope really understood. So let us pray. Mighty Father, galingas Tėve, in the mighty name of Jesus, we come before you. Galingo Jėzaus vardu mes ateinam pas Tave. And we ask you, mighty Father, ir mes Tavęs prašom, galingas Tėve, to give us the power and the grace, duoti mums jėgos ir malonę, to crucify our old man, nukryžiuoti savo seną žmogų, and create in us a new man, ir sukur mumyse naują žmogų, which is in your likeness, kuris yra pagal tavo panašumą. Mighty Father, I repent, mano galingas Tėve, aš atgailauju, all my sins from all my wickedness, aš atgailauju visas savo nuodėmes, už visą savo netyrumą, nedorybės visas. I have not taken your salvation seriously. Aš nepriėmiau tavo išgelbėjimo rimtai. I was playing with my salvation. Aš žaidžiau su savo išgelbėjimu. But today I have heard what it means to be born again. Bet šiandien aš išgirdau, ką iš tiesų reiškia atgimti iš naujo. So kindly forgive me, I repent, mighty Father. Todėl prašau nuolankiai, atleisk man, galingas Tėve. Now let your eternal blood of Jesus Christ cleanse my soul and my body from all sins and wickedness. Tegul amžinas tavo sūnaus Jėzaus kraujas tiesiog nuplauna, nuvalo mano sielą ir kūną nuo visų nuodėmių, nuo visų nedorybių. Let the eternal blood of Jesus Christ sanctify me, my whole being, from evil conscience. Tegul galingas ir amžinas viešpaties Jėzaus kraujas amalo mano širdį ir sąžinę nuo visų netyrumų. I wash myself in the blood of Jesus. Aš nuplaunu save Jėzaus Kristaus krauju. And Lord, remember me when you come. Ir viešpatie, prisimink mane, kai tu ateisi. Prepare me in absolute holiness and righteousness. Paruošk mane absoliučiam teisume ir šventume. Anything which is not right in my life, uproot it, Father. Viskas, kas neteisinga mano gyvenime, išrauktai su šaknimis viešpatie. And help me to walk towards my eternity with you. Ir padėk man eiti link mano amžinybės su tavim. Thank you, Father. Ačiū, Tėve. Thank you, Lord. Ačiū, viešpatie. Today, I am born again. Šiandien aš atgimiau iš aukšto.